mane palaikė, bet ten kitur, kur nuvažiuoji kitos stadionus ir jau ten kaip pristatinėja tavo pavardę ir visas O, stadionas, nes buvo tokiam netgi taip? Celtic, kokiam ten 60 tūkstančių, sako Miko Liūnas, buvo, tik kamuolį gauni, buvo, visas Net. stadionas. Jūs pats Vilnietis, ne? Iš kurio rajonas? Šeškinė, kaip ir Černychas. O, Šeškuose? Šeškuose, čia namis Černychui tenais. O nebuvo taip, kad persimestavot kiemę kažkaip? Ne, ne, biškiai jau taip jaunesnis, ta, kaip Černychas, 91, man atrodo, 7 metai. Nu, jam 29 dabar. Nu, man 36, 7 metai skirtumas, tai jau. Bet nebuvo, ai, nu jo. Bet ten būdavo vis tiek viena kažkokia hebra paloš, tarkim. Ne, ten mes būdavo eidavom į Guminkę tokį tenais prie Olympic Gymas, man atrodo, ten buvo dar tokia Olympic Gymas, ir ten buvo didelė Guminkė, būdavo. Tai ten bet visi hebra rinkdavosi žaisti, o bet Fedės tenais dar, man atrodo, per mažas buvo. Šeškinė, blema, man Šeškinė, kaip ir Justiniškės, kaip ir Pašilaičiai, Karoliniškės, tai vienodų namų blokai sudėti. Taip, taip, taip. Taigi aš kaip, kaip šitas statys į sportymą, šitas po šitas strojkės ten varinėdavo. Jo, ten sieną varinėdavo, dar nieko ten tuščia buvo, plytos tik ten, kur dabar tenais rūbinės, kitoj pusėj. Ne čia, vat, kur kai tikėjai į sportymą, bet tai tą į kitą pusę, tenais, vat, tuose rūbinėse. Ten varinėdavo plytom, atsimenu, dar gaudė apsauginis, ten kažkas saugodavo. Koks piktas būtų. No, nu, tai ten saugodavo, kad plytų nepavogtum. Ai, tiksliai. Tiksliai. Aš savanorių prospektų, iš kurios nukos. Jo, tai mes realiai iš vieno švienos košės. Ne, bet krasnuha, krasnuha yra krasnuha. Tenais nelabai norėdavome skelkuoja. A, nu ten būdavo, aš atsimu, kad mes žaizdavom fulę, tai būdavo, kad, nu vadinkim taip, apsvaigė vyrukai. Taip, taip. Tai mėtydavo plytas į mus. Gaudydavo, mėtydavo plytas. Nu, tai mes iš to rajono, tai ne... kito ir nelaukė. O nebūdavo tarp rajoninių kažkokių nuvaržybų? Aš atsimu, pavyzdžiui, mes tai su Žemais Paneriais žaizdavom su Hebra, su Antakaliniu, ten su Indo. Nu, buliama, nelabai atsimenu. Nelabai pas mus kažkaip. Augot vis tiek laikais, kai buvo visi tie baivykai, on top. Žiūrėdot baivykus, įkvėpdavo jūs jie? Tai aišku, iš karto eidavo špagatus daryti, man damą prisižiūrėjęs, spausdavo, kad tik špagatą ar ten virvutė. Aha. Nu. O tai kas buvo lyderis kažkoks, tai ten, Jackie Chan'as? Mano mėgstamiausias buvo tai kas, Jackie Chan'as ir Van Damme'as. Van Damme'o filmas, tai man čia atsimenu įstrigęs dar, kai ten tėtis tik tai turėjo tą video, tą magnetolą, jau parsivežė iš Vokietijos ten kažkur, iš komandiruotės, tai ten eidavo, skolindavosi pas kaimynus tas video kasetės ir tada jau tenais, tas krūvinas sportas atsimintą tą filmą. Ten žiūrėdavai, nežinau, ten kiek kartų galėdavai kartuoti ir kartuoti žiūrėti. Man tas yra, toks įstrigęs yra. O neįkvėpdavai ten bandyti pačiam sportuoti į tą kovinį sportą? Tai jo, mano pusbrolis lankė toks įsivyresnis, aš nežinau, kelis metais už mane gal 5 ir daugiau gal net. Tai jis ten kickboksininkas buvo lankė, tai aš irgi ten labai norėjau, po tų filmų ypač tenais, toks ir, nu, šiaip toksai buvo aš peštukas, mane tenais dar darželė, ten mušėjka raudona batareika, nu tik toksai buvo padykęs vaikas. Ir pats norėjau irgi labai eiti ten į karate, ar ten kažko reikia boksą, ir, bet mama atkalbėjo, sako, nenorėjo, kad vaiką traumuotų. Nu jo, o tai net nebandėt nei vienos trefkės, tai ne, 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 ne. O šiaip domitės kažkokiu kovinių sportų, žiūrit ar, tarkim, ten UFC, MMA, ten, va, tuos dalykus? Ar jau nu, tą UFC kažkaip, kai išgirdau, anksčiau net negirdėjau, tenais draugai pradėjo kalbėti apie tą McGregorą, ten, kad, sako, įspūdinga asmenybė tokia, tai kažkaip, nu, pasidarė įdomu, kas čia toks, tas McGregoras, nu, ir tada, nuo to laiko kažkaip pradėjo irgi tas kovas pasižiūrėti, o šiaip, nu, anksčiau ten boksą pasižiūrėdavo, kai ten, kai Tysonas jau kaldavosi. Va, to daugiau tų, ai, Bushido dar atsimenu, vaikystė, Bushido labai žiūrėdavau tenais. Na, Buhiko Takada, ten Gary Albrightas, ten... Ikoniškas pasaulis. Jo, jo, tai va, tos žiūrėdavau Bushido, paskui ta, kaip jis tos... užsitrygo tas sportas, kur, ten, kur vaidino tenais, ne wrestlingas. Wrestlingas, nu. Jo, wrestlingas. Wrestlingas, jo, pasižiūrėdavau dar kažkaip. Tiek, bet... Turėt savo kažkokį kovotoją mėgstamiausią? Tai iš Bushido na Buhiko Takada. Aha. O iš to... O iš WWE. Iš wrestlingo. Iš wrestlingo, tai... Aš sinu John Cena. Halkas Hoganas, man. O, Hoganas, tiksliai. Halkas Hoganas buvo, jau. Vienas iš jūsų hobių yra grybavimas, ar ne? Aha. Kada jūs susirgot šito
dalykų? Na, šiaip realiai, tai manau, gal prieš kažkas taip 4 gal metus. A, tai čia dar senesnė. Nu jo, nes anksčiau kažkaip taip nebūdavo to laiko. Nu, kai grįžau į Lietuvą ir čia atsirado daugiau to laiko, vis tiek Lietuvoj žaidytai ir kažkaip vis tiek iš Dzūkijos kylės. Ten nuo pat mažų dienų, kaip į vaikas būdavo, ten tėvai visą laiką eidavo, vesdavosi grybauti. Bet tuo metu man kažkaip grybai netraukdavo, ten visa šeimyna eina grybauti, broliai, tėvai renka grybus, o aš ieškau sausų pušelių ir bandau nuversti. Man labai patikdavo, kai jos, aš jas tenais siubuoju, ir tada jau, kai jau trakšti ir ten tada didelė pušelė jau krenta ir man tada ten būdavo atrakcija. Tai, ir ten tėvai žinodavo net, kur aš esu, maždaug kurioje vietoje, nes girdėdavo, kai medis lūžta ir... Geras. Nu, va tai, va toks man buvo vaikystės grybavimas, bet paskui dabar tai tikrai, aš va tik randu laisvą minutę, tai man iš tikrųjų yra fantastinis poilsis, tiek psichologiškai pailsi, tavo mintis visai nu, visko atsiriboja. Tai, ir gamtoj yra gamtoj praleistas laikas. Mane tėvai irgi imdavo vaikystėj grybauti. Nu, bet pas mane nebūdo taip, ar nori. Pas mane būdo penktą ryto keliamas. O ne, penktą ryto. Duodavo du kašikus ir nu ir einam. Taip. Ir tėvai jau būna surinkę ir aš, jie manęs vos nelaukia. Arba jie man padeda grybauti kartu. Ir, nu, man tai toksai, kai būna prievarta, kai nėra iš vidaus, toksai, dabar jau irgi būna ten su bičiuliais ten kartą, į ten, bent jau per sezoną kartą nueinę, tai faina pagal patų grįno oro. Taip, taip. Pabėgna visko. Man atsiminu, vat, iš vaikystės tai labiausiai patikdavo, ar tenais vaugauti važiuodavom, ar grybauti, tai valgyti miške, vat, su šeimynu susėsdavom, ten, kažkokį pasipjaustydavom duonos, tenais svogūną. Kokį lašinį ar ten kokį dešrytį, tai man tada atsimenu, žiauriai skaniai būdavo, kai pavaikštai išalgsti ir tada jau tas šeimos pietus būdavo žiauriai skanu. O tai kaip dabar grybaujat, jau vedatės savo vaikus? Jo, irgi. Nu, stengiuosi kaip pasiūlyti, aišku, ne visada jie nori, bet aš va, taip prievartos neprievartauju, nu, nenorit, nereikia, nu, pasiūlau, sakau, einam smagu, bus kartu, pasivaikščiosim, paieškosim, nu, tai jie... Kartu nuo karto nueinam taip pat ir su žmona irgi taip pat, kaip jau laisvesnė, tai mes pasiūlau kartu irgi nuvažiuojam pagrybauti. Fainai, aš pačiu netgi jau ir komandos draugus pabiškį traukit. Nu tai nebuvo, Livijon Talis nebuvo grybavęs, tai sakau, jie žino mane, kad aš pastoviu miške, nu, sako, tai ir aš norėčiau, nu, tai ir proga buvo ir pasiūliau. Nu, ir jam kaip pirmam kartui, tai manau tikrai pasisekė, nes nemažai rado tų voveruškų. Voveruškus. Gerai, pabiškai gal tada einam prie futbolo, prie viso to dalyko. Jūsų pirmi žingsniai buvo futbole Šviesoj, ar ne? Buvusioj, kuri paskui tapo Vilnius. Taip. Jūsų ta laida buvo išties, na nebūtinai, kad Vilnius, bet ta karta, vat jūsų, kuri po to atėjo į rinktinę, buvo labai labai konkurencinga. Pavyzdžiui, kaip vyko toj pačiai Šviesoj? Ar yra žmonių, kurie vat irgi kartu iškilo su jumis iki tarkim, rinktinės arba iki klubinio karjeros lygio? Na tai buvo ir Paulius Paknys, ir Paulius Griba. Mūsų iš tikrųjų Vilniaus ta buvo laida labai, labai gera. Vilniaus ir Alytaus. Tikrai buvo 84, tai mes pastojai su jais ten ir labai konkuruodavom ir čempionate, ir tikrai ir iš Alytaus, ir Darvydas Šernas, Panka, Lūkša, Labukas. Visi 4 rinktinės žaidėjai iš mūsų irgi taip pat buvo, ir sakau, ir Kalonas, Paulius Paknys, Paulius Grybauskas, aš tenais ir... Ko čia daug, kad bijau, kad neįvardyčiau, ne, bet ir buvo, ir tenais, kai ir internatas kūrėsi, gal 7 žaidėjai iš mano trenerio perėjo į internatą, paskui, aišku, užsidarė internatas, grįžome gal pas trenerį, su, aišku, treneris tenais, kai išinėjom internatą, nelabai norėjo mūsų paleisti, bet kažkaip išėjom, bet paskui teko sugrįžti ir, aišku, atsiprašyti trenerio, nes vienu žodžiu, kaip čia irgi taip, kad treneris augina vaikus ir tu paskui išėjai, bet tuo metu mes taip to nesuprasdavom. Paskui laikui bėgant supranti. Jūs ganėtinai greitai užsitarnavote tokio, na, vadinkim, taip, užsidirbot vardą, nes greitai apie jūs pradėjo šnekėti, apie jūs asmeniškai. Ir kiek žinau, tai netgi jau dar ir Vilniaus laikais, kai dar klube ten žaidė tam FK Vilnius, jau jūs gavote netgi kelis pasiūlymus ant stalo. Vienas šių buvo Panevėžio ekrano pasiūlymas, kurie jums siūlė daryti verslą, kad jie pasiima jūs pas save ir parduoda Rusijai. Čia tiesa buvo toks dalykas? Nu, taip, nu, aš kaip buvau Šviesoj, gan tikrai kaip ir to amžiaus, iš to amžiaus grupės, kaip ir neblogai sekėsi žaisti ir tuo metu buvo
Virginijus Liupšys buvo U21 rinktinės treneris ir jis mane pasikeitė U21 ir paskui, kai čia tokia neaiški situacija, gausiu su šviesa, aš aišku, būčiau buvęs dar šviesoj. Bet ten buvo labai daug neaiškumo, ar ten atsiras ten tas remėjas, nes ten buvo daug prižadėta, o mažiau daryta. Kaip sakau, daugiau kalbų, mažai darbų buvo ir toks buvo neaiškumas ir tada atsirado ta galimybė išvykti į Panevėžio ekraną ir aš ir išvykau, nes norėjau žaisti, o ekranas tikrai tuo metu buvo stiprus klubas ir norėjau tenais žaisti, kad, nu, labiausiai buvo žaisti, kad ir komandoje, kuris su tikslais ir viskas, ir ten gan viskas stabilu buvo, ir tiek piniginių atžvilgių, ir jau labiau, kad pas Virginijų Liupšį labai norėjau į komandą, nes tai tikrai yra geras labai specialistas. Vat, ir pas juos, aišku, tokių minčių buvo tenis, kad norėjo visą laiką, kaip kiekvieną jauną žaidėją nori kažkur parduoti, užsidirbti kažkokių ten pinigų, ir buvo tų kalbų, bet paskui ten po pusę metų, manau, atsirado man tas pasiūlymas iš Vladimiro Romanovo. Matau, dar perėsim. Mes nesiniai kalbėjom su Marium Stankevičium, kuris irgi yra Panevėžio tos mokyklos ekrano. Taip, taip. Jisai vardėjo pagrindinę priežastį, kodėl ekranas buvo toks sėkmingas, vadinkim taip, ir istorijos, nu, ir legendinis klubas, tai kad vadovybė pasitikėjo jaunai žaidėjais. Labai daug šansų suteikdavo jiem. Ar jūs jausdavot tą tokį, kad pavyzdžiui, nu, aišku, Rubinės taisyklės lieka Rubinės taisyklėm, bet pavyzdžiui, kad aikštėje dažniausiai didžiąją dalį sudaro jaunimas. Jums pačiam lengviau buvo adaptuotis tokiam klube? Na, tai be abejo, nes tikrai ten žaidė ir iš internato, ten ir Majus buvo, ir Tomkevičius, kurie kartu mes buvom internate, jie ten tada buvo Panevėžy, man atrodo, ir daugiau tų žaidėjų, su kuriais buvau ir U21 rinktiniai, bet sakyčiau, jo, kaip ir ėmėsi tais jaunais, bet tas jaunimas buvo iš tikrųjų tikrai labai kokybiškas ir gal net ne savo metu taip subrendęs ir tu turėjai jau patirties, tiek Savienas, ten buvo Kučys ir ten tikrai aukšto lygio žaidėjai buvo, tik Kavaliauskas tenais, kur tikrai įvarčiai muždavo A lygoje per sezoną, Savienas ten virš 20, Kavaliauskas irgi, ta prasme, A lygoje virš 20, būdami jauni žaidėjai ir tikrai jis buvo, jis įskirdavo jo. Atėjo automatiškai tas etapas, kaip ir minėta, BK Kauno pasiūlymas. Gal pačiu papasakot, ar čia buvo vienintelis pasiūlymas tuo metu, ar buvo dar kažkokios alternatyvos? Tik ką žinojau, anksčiau man ten kai kurie žmonės minėjo, kad buvo ir kitų ten pasiūlymų, bet iki manęs jie tuo metu tą informaciją nedaėjo. Bet kai buvo ekrane, tai jo, nes kai prasidėjo viskas, aš kai buvo ekrane, ir sulaukiau tos skambučių iš Vladimiro Romanovo, jis sako, čia noriu susitikti, čia tik pas mane į Kauną, čia žadu pirkti klubą Škotijoje, išvažiuosi į Škotiją, va čia pabuvęs pas mane komandoje. Na, bet aš šiaip išklausiau, nu galvoju, nu, kažkaip to labai netikėjau, nes ten galima daug šnekėti. Na ir po kurio laiko vėl, ten, ar po poros mėnesių, ar net kažkur plius minus. Ir vėl jisai paskambina, sako, dvai susitinkam, sako, aš jau viskas, nupirkau tą klubą, susitinkam ir susitikom tada su juo ir perėjau į Kauną. Ten yra gandų, kad pirmo susitikimo metu jisai jau turėjo sudartį su savim. Jo, aš tik susitikom, ten sekretorė, ten arbatos pasiūlė, taip, ir jisai jau čia šneka man ir viskas, sako, rašykis, išsitraukiu, taip atsidaro čia tokį pačką eurų, taip į tokį įmautę įdėtų ir sako, va, čia duosiu tau ten už pasirašymą pinigų ir aš tada sakau, ne, stop, sakau, duokit, čia man reikia pagalvoti ir mane pasitart reikia ir su tėvais ir su savo pirmu treneriu, nes aš kažkaip vis laik labai pasitikėjau savo pirmu treneriu ir iki šiol pasitikiu, tai kažkaip sprendimus darydamas norėjau pasitart. Vis dėlto po to paaiškėjo, kad tai nebuvo prastas pasirinkimas, vis dėlto turbūt geriausias tuo metu buvęs, bet dar iki to daisim. Aš esu irgi girdėjęs labai įdomių istorijų, kalbėjau, prieš podcast aš labai daug kalbėjau su buvusiais rinktiniais vadovais, rinktinių, būtent skyriaus vadovais ir su futbolininkais, tai ten yra apstu įdomių istorijų ir ten yra, nežinau, kartais atrodo, kad ten jau iš tikrųjų gal istorija yra išgalvota, tai aš kai kurias jums paklausiu susijęs su romanu. Tai, pavyzdžiui, vienas iš to dalykų yra, kad kai pasirašė sutartį,
dar nebuvo sužaisti visi etapai A lygoje, ar ne, su BK Kaunu, kaip pasirašė? Ten, man atrodo, buvo likę gal 2 ar 3 turai. Mhm. Ir ten kažkaip tai jūs negalėjo dar žaisti už Kauną, jeigu neklystu. Ir Romanas jums pasiūlė kelionį į Egiptą pailsėti. Taip, taip. Kas čia buvo per pasiūlymas ir kaip jūs reagavote į jį? Nu, aš jau pasirašiau, kaip ir Kauno žaidėjas, ekranas jau žinojo, kad aš išėjau ir ten buvo lemiamos kovos kaip tik Kauno ir ekrano, ten paskutiniam turė, man atrodo, jie žaidė ir ekranas jau nenorėjo rizikuoti, nes kadangi aš jau galvoju, nu, gal jaunas žaidėjas, gal nesistengs ar dar kažką ir jie mane jau, kaip sakant, viskas nurašė ir susitinku su Vladimiru Romanovu ir jis man sako, na, tai sako, va, imk geriau nuvažiuo kažkur, va, pailsėsi, va, sako, gal į Egiptą. Sakau, nu gerai, sako, va, paimk, aš kaip tik, va, dar su dabartinė žmonė mes tik draugavom. Sako, va, pasimsi draugai ir kartu nuvažiuosi. Sako, va, davė telefoną numirį ten savo ar sekretorės, aš nežinau. Ir sako, va, su ja viskas susiderinti. Sako, tau pinigų reikės kelioniai. Sakau, nu ką, žinau. Nu, tai gerai, sako, va, tau dos kortelę, sako, ir... Kiek tau reikia? Sakau, nu ką, ką žinau, ką čia, kaip čia aš dabar prašysiu, duokit man ten 1000 ar ten, ar ten 2. Sako, nu tau va, 7000 užteks ar ne, litų tuo metu, nu, tai čia kelinti metai. Man tik akis, galvoju, nieko savo čia kelionėm tokias sumas. Sakau, nu, užteks. Gerai pailsėti. Jo, puikiai. Tik tais nudegiu, kai šašlaikas, viskau, prieš kondicionierio, atsimenu, biškai, dar taip... nu, ant oro pasimoviau, nes atrodė, kad buvo taip kaip ir debesuota, bet nebuvau susidūręs su, kaip jis sako, Egipte vis tiek, nes nedažnai keliaudavai, jaunas buvai, tai atsiminu, kad labai taip nudegiau, galvojau, taip debesuota, čia per debesį saulė tikrai neims ir... O kelinti čia metai? Nu, tai, kiek čia man buvo, 19 gal? 2-3 gal? 2-3 kažko. Tai tada dar net nebuvo tokios mados ar skristi, ne, skraidyti? Nu, kažkaip jo. Čia gal buvo pirma tokia kelionė rimtesnė polisė? Manyčiau jo. Geras. Koks Romanovas buvo jūsų akimis, žiūrint? Ta prasme, ar jisai buvo galbūt pašėlis, galbūt jis buvo labai geras žmogus. Nes mes iš tikrųjų medijų matom įvairiausių dalykų. Ir, pavyzdžiui, labai sunku kartais suprasti, kiek jisai geras žmogus ir tuo pačiu atitrūkęs nuo realybės. Ne, nu, jis, kaip Romanovas jisai, mano atžvilgiu jis buvo man labai geras. Tikrai man nieko negailėjo, daug man gyvenime ir padėjo, ir davė, ir... Ten, aišku, paskui gavosi taip, kad čia, kai atėjo ta krizė, teko mums įsiskirti, bet visumo jo, jis buvo su, prie Bairio, su Cinkeliu, ir ten, jeigu žmogus kūrė ir eilėrašius, ir viską, nu, tai jis gal tokių Bairio formai kartais nesuprasdavo jo, gal jo tų Bairio, ir gal jisai norėjo tą dolerių, gal tik tais, kaip perkeltinė prasme, gal tik tais, kad susiderintų, kad tik tais jis prasidėtų dėrybos ar dar kažkas. Gal toks jau buvo požiūris, bet šiaip visumą jis viską labai taip, normaliai žiūrėdavo. Kalbant apie tai, kad jis vis laik su Bairiu, irgi girdėjau tokį gandą, kad jeigu neklystų Hartz žaidė draugiškos rungtynės su Barcelona. Ir Romanovas buvo tom rungtynėm pasidaręs marškinėlius savo su intencija, kad jis išbėgs pakeitimo rungtynių pabaigoje sužaist rungtynės. Čia tiesa, ar čia tiesiog gandas jūs ir likęs? Ne, čia man atrodo, kad tokios kalbos, kad tai aš irgi girdėjęs, kad tai iš tikrųjų tai buvo. Nu, bet žmogus, nu, turi daug pinigų teisingai. Nu, ir kažkai kiekvienas turime savo tų svajonių. Nu, ir jo gal buvo svajonių, o jis kaip toks vis tiek, manau, gyvenime daug pasiekęs, reiškia, siekinti savo tikslų ir nu, norėjo savo tą svajonę galbūt išpildyti. Bet taip ir neišbėgo. Nu, ir taip neišbėgo, nes matyt, gal žmonės sako, kad nu, gal nereikia, gal čia apsijuoks ar dar kažką. Nu. Kad taip nieks nedaro pasaulyje futbole, nu, tai matyt, įtikino jį ir. Nes aš tą patį sugirdėjęs, kad jisai buvo sukūręs iliuziją, kad jis neblogas sportininkas yra pats savo. Net kai ir buvo futbole, ar paskui krepšinė atėjo, jisai su Kauno Žalgirio krepšininkais treniruodavosi, ten žaisdavo kiaušinį su Jankūnu kokiu ar dar kažką, ir jisai galvodavo, kad jisai labai geras sportininkas iš esmės yra. Tai galbūt tas jam padėdavo kur tas iliuzijas, nežinau. Ne, bet jisai kaip ir neblogai boksuodavosi. Ko, tai jisai nežinau, šitą istoriją tą papasakosiu. Mes buvom treniruočių stovykloje Austrijoje ir žaidėm su Austrijos vieną komandą ir ten nuvykę. Kažkas ten gavosi, kad toks čekų futbolininkas Romanas Bednaras, nežinau kas ten įvyko, bet Romanas jam pasiūlė pasiboksuoti. Nupirko pirštinės viską ir paskui po rungtynių ten prie autobuso mes apstoja.
kameros ten filmuoja, nes kaip tik romanas ten apie save, aš nežinau, dokumentinį filmą, kurie kaisinais. Nu ir pradėjo buksuotis ir iš tikrųjų tai neblogai, nu tas, tas žaidėjas, nu galvoja, nu vis tiek romanas nedidelio ūgio, jis taip polėjas buvo stambesnis. Ir aš matau, kai jis tik gynasi, nu jis nenori duoti, nu prezidentui duosi, galvoja, viskas, spendelis ir iš komandos jis skirtas būsi. Ir romanas tokiam gaulingą padarė desėlį ir tokį kaip puh, koks garsas į slyvą, kai davė. Man atrodo, gal net YouTube yra kažko, aš net nežinau, bet turi būti. Ten buvo, mes tada visi labai juokėmės ir ten tikrai traukėm per dantį tą čekų futbolininką. Tai istorija. Ir paskui, kodėl netalentingas, tai ir iššokt nuėjo televiziją. Tai čia parodo, kad žmogus iš tikrųjų yra, neturi tų kompleksų, ir, nes ne kiekvienas išeitų ten prieš televiziją. Ir šoktų, nu, tai čia irgi, manau, pagirtinas dalykas. Ja, ir stuku neblogai žaidžia. Su Rusijais slapstydamasis. Gerai, čia. No. Apie Hearts klubą. Jisai, iš tikrųjų, kaip ir jūs minėjot, kad iš pradžių atrodė, kad galbūt čia melas, galbūt tiesiog tokias kalbos prisikvies. Vis dėlto klubas nupirktas, ūkio bankas tuometinis buvo remėjas pagrindinis, ir jūs gavote jau tą pasiūlymą keltis į Edinburgą. Ar prisimenat savo, nežinau, pirmosius žingsnius, pirmą kelionę, gal tą pačią į patį miestą ir pačią pažintį su klubu? Tai pirmoji pažintis čia nebuvo taip, kad tu nuvažiavai ir jau keliesi. Iš tikrųjų buvo suorganizuotos kaip Kauno, ten daugiau tokių jaunesnių žaidėjų skrydis į Edinburgą sužaisti su, man atrodo, Hartsų B komanda, rungtynės. Mm. Ir kuriuose stebėjo tas jau vyr treneris Hartsų, Jonas Robertsonas. Vat, ir mes tada tos rungtynės neatsimenu, kaip mes sužaidėm. Ir po tų rungtynių jisai, tas treneris pasakė maždaug, kurio žaidėjus jisai norėtų matyti komandoje. Ir tik tuomet jau viskas vyko derybų klausimas su Vladimiru. Mhm. Tai treneris iš esmės jūs maloniai priėmė? Jo, labai jisai tikrai pas mane, jis kažkaip mane tas treneris tikrai mylėjo, aš atsimenu, kas man dar būdavo, kad aš kai atvykau, jis gan labai greitai jau, ten aš pradėjau treniruoti su pirmo komanda ir gan labai greitai jau debiutavau. Ir kaip tik tas paskui išėjęs į aikštę, mes kaip tik tas rungtynės laimėjo, man atrodo, berods su Livingstonu gal žaidėm taurėjai. Ir jau sekančiose rungtynėse jis jau mane ir statydavo ir tikrai pasitikėjo ir jis man tokio kaip ir laisvę davė, ko anksčiau, ko dabar, manau, tikrai to nesulauksiu, nes jis man sakydavo, Sauliu, tu gali nesiginti, man reikalingas, kad tu būtum šviežias atakoje. Ir tai aš galvodavau, sako, tu tik savo ten tą žaidėją prisižiūrė gynėje, o tuo metu dar taip nebuvo, kad labai tie gynėjai labai jungdavosi. Mhm. Dabar šiuolaikinis futbolas, tai jau gynėjas jau kaip saugas jau atakuoja, o tuo metu kažkaip tik prisižiūrėdavai savo gynėjas nebėga, tu irgi stovi nebėgi. Minėjot, kad labai anksti debiutavot ir Hartsus žaidė tikrai būdamas labai jaunu. Ir rubinės taisyklės lieka ir ten rubinės taisyklėm, ir tekdavo netgi valyti bucus Hartsų kitiems žaidėjams. Ar nebūdavo taip, kad ir kaip ir minėjot, kad pas jūs būdavo karštas toksai temperamentas, ar nebūdavo momentų, kai noris kažką pasakyti, arba noris atsakyti kažką, tais, arba apsistoti save prieš vyresnį žaidėją? Na, jo, būdavo karštas, bet bucų neteko valyti man. Ai, ne. Nes ne, kažkaip nežinau kodėl, bet neteko. Čia man buvo tada nuostaba, kai aš papuoliau tenais ir kai pamačiau visą tą kultūrą jų, kaip viskas vyksta, tada man jau čia ten buvo toks gan tikrai įdomu ir toks gan šokas, kai viskas tau apie nieką nereikia galvoti, viskas paruošta, kai Kaunėje žaidi, tai ten, aišku, tau reikėdavo tą aprangą pats išsiplauni, pats atsineši tuo metu, o kai ten nuvažiavai, tau viskas suruošta, tu tik atsineši, visi žaidėjai, tik žiūriu, atsineši tą savo kosmetinės ten, kur ir viskas, žiūrėdavo, aš taip galvodu, nieko savo. Vat, ir ten jau, aišku, aukščiausias lygis to viso personalo, ten, kaip sakant, kas liečia žaidėjams. Vat, o aišku, visokių momentų buvo, kur reikėdavo tikrai nenusileisti ir pastovėti, ir tą žaidėjį matyti jautė, bet aš taip nebūdavau, kad labai ten daug kalbėčiau, bet aš dantį sukasdavau ir kitaip parodydavau, kad aš tikrai nenusileidžiu. Vat. Ok. Hearts klube vis tiek praleidot nemažai laiko, įsitvirtinot iš tų komandai, gaudot reguliariai žaist. Kas per tą laikotarpį labiausiai įsiminė Škotijai būnant, būtent Hearts klube? Galbūt tai čia, ar tai būtų taurė, galbūt tas pergalingas įvartis į Hibernian, ar kažkas dar.
iš tos? Nu, aišku, visą laiką labiausiai įsimena tas dalykas, kai tu laimi, kai tu kažkokį trofėjų ir ta visą atmosferą, kai mes laimėjom ten tą taurę ir kokia šventė buvo mieste, kas dėjosi tenas ir važiavai į Meriją ir ten su tuo autobusu, kur be stogo tenas fanai susirinkė. Visame Edinburgė, ten per pagrindinę gatvę, visi ten šimtatūkstantinė minė ir tu važiuoji, tau visi mojuoja, ten visi skanduoja, nu tai tas aišku, įstringa visam gyvenimui. Nebūdavo taip, kad kartais to dėmesio, nes aš skaičiu vieną jūsų interviu, kad tikrai būdavo taip, kad einat gatvę ir jūs, na, atpažįsta iš karto, prašo pasirašyti ar kažką. Nebūdavo taip, kad kartais norisi užsidėti kažkius akinius, kepurę, kapišoną ir taip būt šiek tiek net pažįstamam gatvėse. Nu, ten laikų bėgant tu pripranti, ten aišku būdavo ir kas nori pasirašyti ir paskui kas nori tave pašiepti, nes ta mano istorija Škotijoje ne vien tik iš gerosios pusės buvo. Tai aišku visokių momentų buvo, bet gal labiausia taip nepatikdavo tas dalykas, kai tu norėdavai, ten tarkim vis tiek esi jaunas, tu norisi ten po rungtynių ir ginaiti ir į klubą ir tenais pasišokti dar kažką ir kai tada jie tenais prisigiria fanai. Ir tada jin apsikabina, tu ten legenda, tenais, davai, aš tau čia nupirksiu gerti, legend, tenais, vienu žodžiu, aš tik atsimenu, apsikabina, lenda į tave prie to veido, suprantat, tu biški nori ir ramiai, net tenais, visą vakarą nori su draugais praleisti, o ne klausytis tenais, koks tu geras, kaip tu čia tą harcus tos myli. Aš tai vieną rinktinę žadės kalbės, kad sako, kai aš užsienį einu į klubą, sako, aš laik prisistatau svetimų vardų ir svetimų pavardę. Nes pirma asociacija, kuri kyla, nu, aš kartu apsauginiu iki baro, kad sako, tu futbolininkas. Aš kažkur tave matys, tu futbolininkas. Sako, ne, aš inžinierius ten iš Prancūzijos. Sako, sako, labai panašus. Tai sako, kad tam, kad sumažinti nereikalingo dėmesio, sako, šiek tiek apsimetu, kažkaip pasidarau. Taip. Pabiškai gal laikime prie tos kitos pusės Škotijoje incidentas su šoniniu arbitru. Tai čia labai jau greitai buvo pas mane tas, tik pačioj pradžioj karjeros. Jo, kas ten buvo per situaciją, kaip jūs ją dabar žiūrit iš dabartinės perspektyvos? Nu, kad kaip tikrai buvau karšta košės ir tam pasidaviau savo emocijų tam proveržiui ir paprasčiausiai nepagalvojau apie pasekmes. Dabar jau, kai tu daugiau gauni patirties, tai aišku, tokių dalykų tikrai gyvenime neįsiveltum. Jo labiau, kad turi vis tiek gerbti arbitrus ir tai tenais, kad ir kokią klaidą nepadarytų tu vis tiek. Jos taip užsipuldamas gali susilaukti labai rimtų bėdų. Ir, nes visi, aišku, visi klysta ir visi yra žmonės. Tai tuo momentu mes žaidėm su Rangeriais ir aš tik tais, va, tokį klubą, kai Rangeriai, tik tais žinodavai tenai spaudos iš ir tikrai būdavo tas man, kad aš wow, aš žaidžiu prieš juos. Tai man čia buvo kažkas kosmosas ir mes tuo metu pralošinėjom 1-0, paskui išlygdom 1-1 ir ten gal 90 minutę vyko, jau galvojau, nu, tikrai bent lygisis, nu, čia galvojau, man jau wow, bus pasiekimas sužaist prieš tokį klubą lygiosiomis. Ir atsimenu, toks eina ilgas perdavimas ir mūsų polėjas taip stovinės, ten, nu, jis kažkaip gynyboje atsidūrė. Ir žiūrė, jo eina kamuolys ir jisai atbėga Rangerio žaidėjas ir jis taip kažkaip pasilenkė. Nu, nes an jo užšoko paprasčiausia, tas Rangerio žaidėjas, jį užšoko ir pagrindinis teisėjas ir kamuolys nuėjo į užribį ir pagrindinis teisėjas rodo, kad laisvas smūgis, aš jau gal grįžinėjau į savo poziciją, galvoju, nu viskas laisvas smūgis ten ir paskui žiūriu, kad šoninis ten kažką mojuoja vėlėvėlė ir jisai per temperaciją ar per kažką, ar ne, gal pasitarė, jo ne, gal operacijų nebuvo, pasitarė su tuo pagrindiniu teisėju ir paskui žiūriu, pagrindinis teisėjas rodo, kad 11 metrų baudinys. Ir man tada atsiminu akis stulpu, aš jau tenais nieko nebematau ir panašią situaciją buvau čia Lietuvoj matęs, kai berods Kaušpėdas ar kažkas, kai mes su Atlantu žaidėm, kad tai panašiai padarė, kad jis ten kažkoks iššoninis, ten kažką padarė klaidą ir jis taip, nu, su krūtinė taip šiek tiek stumtelio. Nu ir aš galvau, gal čia irgi nieko tokio. Nu ir paskui vat, gavau 8 varžybas diskvalifikaciją, nes dar gavau be to ten 2 raudonas man davė. Pirmą dar už tai tą pastumimą teisėjo, o antrą ten paskui aš aišku dar ten nelabai gražiai pavadinau ir išvydęs raudoną tą pagrindinį teisėją, tai man dar kartelį davė, kaip užskaitė kaip 2 raudonas vienu metu į protokolą įrašė. Vat ir paskui teko ir tas, kur komisijos yra, važiuoti
save apginti, kodėl tai pasielgiai tenais vienu žodžiu, aiškinti ir tada jau pradžiai skiria 8, bet mes pateikėm apeliaciją ir tą sumažino iki 6 rungtynių. Kaip atrodė tie vat, visi vaikščiojimai į apeliacijas? Nu, ta prasme, kaip atrodydavo, kad vat, šiandien Sauliau važiuojam, pasiaiškinti? Tai buvo klubo atstovas, tenais, atstovas ten spaudai ir jau tu važiuoji, ten atvažiuoji, ten tave pafotkina, kaip nusikaltėlį. Vienu žodžiu, nu keista buvo jo, kad tu važiuoji į tokias institucijas, kur neturėtum ten būti. Tai aišku, buvo kažkaip nejauku. Na, aš įsivaizduoju. Kitas momentas irgi su Škotija susijęs rinktinių varžybos. Lietuva Škotija, Škotijoje vyko, Škotai pirmavo 1-0, ta situacija būdos aikšteliai. Mhm. Kaip dabar vėlgi iš jūsų perspektyvos atrodė tas momentas? Nes jų žiūrovom, kas nežino, tai buvo, na, Darinas Fletcheris ėjo į kontaktą, jūs jo išvengit ir po to tik nukritot. Kaip dabar, bet jūs tą visą atsimenat momentą? Nu, tai panašiai kartais taip atsitinka, kai tu matai, kad tave jau žada atakuoti ir tu kaip ir žaidė ant tos ribos ir kartais tai automatiškai paprasčiausiai. Tu kaip ir bandydamas išvengti tos skaudaus susidūrimo, tau taip kartais automatiškai gaunasi. Ir tą momentę automatiškai gavosi, bet galbūt dabar gal pasakyčiau, kad jo nebuvo ir viskas tas fair play žaidimas kaip ir. Tuo metu skyrė 11 metrų baudinį, dabartinės prezidentas federacijos Tomas Danilevičius stojo mušti, jį, man atrodo, pakilo rezultatyviausių straikerių Lietuvos istorijoje, jeigu neklystu. Dar padėkos nesulaukiu. Dar nesulaukit, tai va, prie tos spragos. Bet vis dėlto tas rungtynės Lietuva pralaimėjo. Ar atsimenat, dar grįžtant prie to 11 metrų baudinio, Darinas Fletcheris nuo jūsų nebuvo atsiplėšęs, jisai ten jūs buvo ten vos neužveido ėmės, norėjo sakyti, kad ten kažką. Ar atsimenat, ką jis jums sakė tuo metu? Nes ten buvo daug emocijų pas jį. Buvo, tikrai neatsimenu, aš net nesiklausiau, matyt, tikriausiai gal, kad aš norėjau, kad patvirtinčiau, kad nebuvo jokio pendelio tenais, bet tuo metu tu teisėjai skyrė ir tu, kaip sakant, aš tuo metu džiaugiausi, kad pavyko, jo labiau, kad rezultatas buvo 1-0 ir tas įvartis. Tuo metu man taip pasirodė, kad nereikia veltis į diskusijas ir viskas, teisėjas skyrė. Po to pasirodo, kad šitas dalykas tapo labai kompleksišku ir išplito labai per visą Škotiją. Visa medija pradėjo ūkšt ir būkšt. Varyt. Ir ten jau buvo netgi labai tiesioginis varymas. Ar atsimenat tą tokį pirmą suvokimą, kad blemba, čia jau eina ne pagal planą, čia jau nebekontroliuojama situacija? Na, tai tikrai buvo daug spaudimo, ypač Harco fanai, tai mane kažkaip palaikė visą laiką, nu, buvo už mane. Ta situacija ten pamiršo, bet aš jų žaidėjęs ir jie ten mylėjo ir viskas, ir mane palaikė, bet ten kitur, kur nuvažiuoja kitos stadionus ir jau ten kaip pristatinėja tavo pavardį ir visas stadionas, nes tokiam seltikė, kokiam ten 60 tūkstančių, sako Mikoliūnas, tik kamuolį gauni, visas stadionas užėdu, bet aišku, užsiauginau tą storą odą, tas padėjo užsigrūdinti, bet nelabai gražiai tenais pradėjo rašyti ir medija tenais, ir f***ing little red, ten va taip straipsnė prašyti f***ing little red ir mano fotografija. O čia jau smagu, kai taip tave, bet tai paskui aš jau net nekreipdavau dėmesio į tos dalykus, bet kai jau pamačiau, kad susidūriau su tokiais atvejais, kai jau tikrai man net būdavo, kad kerta per kojas ir 100% 11 metrų baudinys, o aš ant mane subėga ten priešinių komandos žaidėjai ir tenais tu, ten daiveris, tenais vienu žodžiu teisėjas man už tai geltoną duoda, nu tai paskui man jau kažkaip galvo viskas, reikia krautis lagaminus ir ieškoti laimės kitur. Bet nebandėt, pavyzdžiui, kalbėtis su galbūt Škotais pačiais iš Harcų, kad kaip čia galima galbūt pakeisti visą dalyką, ar čia įmanoma kontroliuoti jį. Nes ten, iš tikrųjų, tokių momentų būna šimtai, ar ne, ten per tą patį ten visą čempionatą galima dar vis kokius 6 atvejus, kai taip galima susimuliuoti, bet taip tokias reakcijos neiškėlė. Kaip jums atrodo, dėl ko taip viskas? Dėl to, kad aš buvau iš kitur atvykęs, iš Lietuvos. Jeigu ten vietinis tai padarytų, tai aišku, jie užmirštų ir viskas, bet čia esi
atvykęs iš svetur ir tu tai padarai dar būtent žaidžiant tenais prieš nacionalinę rinktinę ir jie, jau labiau, kada jų tenais FIFA dirbo škotų, ten aš nežinau, kažkas delegatas ten buvo FIFA ir net ten jo iniciatyva net man skyrė dvi rungtynės diskvalifikacijos ale už vaidybą, aš negalėjau už rinktinę žaisti. Buvau pirmas, kuris gavo diskvalifikaciją dėl divingo, dvi rungtynės. O, aš girdėjau apie šitą situaciją, kad jie parašė apeliacinį skundą ir gavosi taip, kad jūs kitas rungtynės po škotų, jeigu neklystų, su San Marino žaidėt namuose. Ir faktiškai jūs turėjote praleisti tas rungtynės dėl tos apeliacijos, bet jums teko praleisti dar po mėnesį vyksiančias, nes per faksas savaitgalį nedirbo. Kažkaip, nu, kažkaip jo, aš kažkas tokia buvo situacija, tai sakau, bet jo labiau, kad paskui, kai pamatai, kiek žaidėjų iš tikrųjų, tai taip, ten tiek pats su Aresas ar ten taip, visi, taip. Neymaras, ten aš jau nekalbu, anksčiau tikrai darydavo tie žaidėjai, sakau, nes kartais tai automatiškai taip. Vis dėlto tas etapas Škotijai, jisai labai gražiai prasidėjo ir, na, ne taip gražiai galbūt pasibaigė, kaip norėtume, kad tie atsiminimai būtų. Vis dėlto, kiek esu skaitęs jūsų interviu, jau ten, paskui, ten trečiais, ketvirtais metais, jau ten klube, jūs jau reiškit netgi norą palikti klubą ir keltis toliau. Vis dėlto jūsų noras nebuvo patenkintas, jūsų niekur nepardavė ir jūs susitaikėt su tokia laisvo agento role. Tuo metu gavot pasiūlymą iš Swansea. Swansea City, tuometiniam championship'e dar žaidžiusioje komandoje. Kas nutiko tuo metu, ar buvo dar kokių pasiūlymų apart Swansea ir kodėl jūsų nėra tarp Swansea istorijos? Nu, ten tokia situacija buvo, kad aš gavau į Swansea pasiūlymą, kai aš nusitraukiau kontraktą jau su FBK Kaunu, nes aš ten buvau kaip ir FBK Kaunu, bet skolintas į Škotiją. Va, ir aš nusitraukiu, tapiau laisvojo agentų ir tada turėjau agentą Anglijoje ir jisai surado tą variantą su Swansea. Tuo metu ten buvo treneris Roberto Martinesas ir jis labai norėjo mane matyti pas save komandoje. Ir ten taip gavosi situacija, kad ten gegužės berods mėnesį ar balandžio pabaigoje jis pasikvietė mane atvykti, pasikalbėti, aš nuskridau į Swansea, pasižiūrėjau jų rungtynės championship'e, neatsimenu, su ko jie žaidė, bet laimėjom berods. Parodė man bazę, mes ten pakalbėjom apie viską su juo, jis man apie save papasakojo, apie savo treniruočių tenais procesus, kaip viskas vyksta. Vat, ir sako, labai norėčiau tave matyti savo komandoje. Ten, na, ir galvoju, nulauksiu pasiūlymą. Jis sako, mes vat, per agentą, sako, tau pateiksim pasiūlymą. Na ir aš nežinau, dar sakau, kažkaip jaunas, aš nežinau, kažkaip buvau įstikinęs, kad kažkokia, vat, savo buvau įsibrėžęs maždaug pinigų sumą, kurią norėčiau gauti. Na ir tenais jie nedavė tokio pasiūlymo, kokio tikėjausi. Na ir galvoju, dar palauksiu. Ir atsirado per Vaidą Žutotą ir vat, suradau dar tokį vieną variantą važiuoti į Wiener Neustadt, tokia komanda buvo Austrijoje. Mm-hmm. Ir ten, aišku, tokia labai įdomi istorija buvo. Ir kol laukiau šito pasiūlymo dar atnaujinto iš Swansea, galvoju, nuvažiuosiu į tą Austrijos komandą, pasižiūrėsiu, ką ten, nu, jeigu tenais pulsas variantas, tai kokias ten sąlygos, kaip ką. Na irgi nuvykau tenais, pasižiūrėjau irgi draugiškas rungtynės, jie ten žaidė. Na ir aš kai tik atvykau, ten buvo direktorius ir sporto direktorius, ten tu žmonės, ten su kuriais tenais vyko derybos. Ir jie labai jau tai pradėjo mane žiauriai spausti. Viskas, jie mane ten nusivežė pas save į ofisą, ten kažkiam rajone, ten namas, ten jų buvo ofisas. Ir nusivežė viską, sako, rašomis kontraktą, nes apsiderino maždaug sąlygas, kokio aš norėčiau. Ir jie man tas sąlygas visas patenkino ir sako, viskas, rašykis. O aš galvoju, nulaukiu iš Swansea, labiau tenais noriu vykti. Ir galvoju, ką man dabar pasakyti, kad tai kaip ir jų pasiūlymas labai geras. Ir bet tenais labiau norėčiau ir galvoju, ką čia daryti tenais, tai aš ir skambintis ten pradėjau, sakau, duokit man čia reikia laiko, tai kiek tau čia reikia laiko, sakau, nu man reikia ir su nuvykti į namus, apsitart su žmona, tai ką čia tartis, skambink, sako ir viskas, nu. Ir taip jūs žiauriai spaudė. O tu nežinau, neklausėt jų, kas yra, kodėl degė? Nu aš jau, jie nenorėjo, nu taip žiauriai, nu bet sako, čia ir dabar. Oho. Sako,
Ir ten atsiminu vienas toksai, aš tai dabar neatsiminu, ar sporto direktorius, ar direktorius. Ten susinerino, sako, tu, mes čia, sako, tau sąlygas tokios duodam, sako, čia Austrijoje niekas tokių neturi, tu dar įsidirbinėjai čia nais. Rėk pradėjo, pamarės, taip. Ir išėjo kažkur. Tada kitas tas, vienas iš direktorių, sako, ramiai čia, sako, nu, Saulius, sako, tai kiek tu reikia laiko? Nu, sako, nu, ką, sako, nu, man reikia bent jau, nu, namo, nuskrisiu šeimos nariais pasitarti, aš nenoriu daryti čia tų skubotų į sprendimų. Ir viskas, ir jisai sako, nu gerai, sako, aš, sako, tau vat, išrašau lapą, kaip kontraktą, aš nežinau, ir sako, tu man turi pasirašyti ir atsiųsti faksų iki, ar tenais už 2 dienų, iki 6 valandų vakaro, kažkaip va taip va. Nu gerai, sakau, na ir tam paskambinu agentus, sakau, tokia situacija, čia, sakau, irgi vat, yra pasiūlymas, sakau, tai vat, greičiau derinkis su Svonsi, žinai. Jis sako, nu gerai, nu ir viskas, jau čia turi jam atsiųsti tą antrą tą pasiūlymą. Ir aš paskambinu, nu ar tu gavai, sako, jo, aš vat, gavau, persiųsiu tau e-mailą. O jau čia buvo gal diena, ta gal apie 2 dienos ar 3 dienos, ta diena, kai jau turėjau iki 6 vakaro, ten beliko dar 3 valandos, kol tas galioja variantas. Ir vienu žodžiu, mano agentas kaip tik tuo metu skrido kažkur. Ir aš kažkaip patikrinau tą mailą, nu žiūriu, nieko nėra. Aš jam skambinu, jis neryšio zonai. Galvoju, blemba, ką daryti? Aš tokiam, buvo atsimu, ant tokių nervų, ant adatų. Ir paskui, ką čia daryti? O žmona labiau kažkaip norėjo į tą jau vieną keltis. Ai, nu galvoju, ai, gerai, siunčiam tą faksą. Nu ir nusiunčiam tą faksą. Ir paskui, po viso to aš jau dasiskambinu agentui, sakau, tai ko tu man atsiunti to pasiūlymo, čia taip ir taip. Sako, taigi aš tau atsiunčiau, paskui aš patikrinu e-mailą, iš tikrųjų jis ten vėliau atėjo tas. O va. Ir paskui man, atsiminu, man buvo šokas. Aš realiai atsisėdau, atsiguliu į lovą, įsiknibau pagalę ir aš dar pradėjau. Galvoju, ką aš padariau. Ir žmona tai kas yra, ten jis pergyvent pradėjo. Tai sako, davai gal kažkaip čia nutraukiam, nu, nes galvoju, nu blemba, svajonė mano tenais išvaryti. Nu ir paskui kitą dieną jau skambino šitą Austriją, sakau, aš pas jumis net važiuosiu. Sakau, aš pas jumis net važiuosiu. Sakau, kas yra? Sakau, a jūs man prastas sąlygas davėt? Sakau, nedavėt mašinos, nedavėt būto. Jie sako, tu nusiramink, sako, viskas gerai, sako, atvyk čia, nais, sako, vat, už savaitę, sako, mes viską vėl atsiesim prie stalo, viskas yra ramiai, tu nesinervok, sako, čia dabar tu tokiam šokė, kas čia tau yra, žinai, ne, aš niekur nevyksiu, vienu žodžiu, sako, ne, sako, tu ką savo galvoji, sako, mes tau, sako, tu 2 metus nežaisi, diskvalifikacija. O Dieve. Pradėjo gazdinti. Nu ir vienu žodžiu, ten kažkaip gazdinu, sako, nu bet ne, čia, sako, aš šinais nesutinku. Ir taip gavosi, kad viena iš tų direktorių valdžia buvo nusprendusi atleisti. O. Vat, ir atleido būtent tą žmogų, kuris turėjo, ten už kelių dienų, kuris turėjo tą mano faksą kontraktą. Ir paskui atsimenu, susiskambinam ir sako, gali važiuoti į savo tą suknistą Angliją. Nes aš jiems kad aš noriu tenais, aš jiems buvau pasakęs situaciją. Nu, ir atsiminu, galvoju, o gerai, čia rankom trinu, galvoju, gerai, viskas, važiuosi tenais. Na ir jau viskas čia galvoju, kaip ir turi atsiųsti man tą jau kontraktą, viskas, Fonsi, čia jau kaip viskas sutarėm, pam, čia kaip tik mes nuvažiuojam į rinktinę, neatsiminu, su kom Marijampolis kažko turėjom žaisti. Ir sako, nu penktadienį tau atsiūs kontraktą, nu laukiu to penktadienio, neatsiunčia. Galvoju, kas čia per bairinį, neatsiuntė. Pirmadienį skambino agentui. Jo agentui skambino, sako, Roberto Martinesas gavo pasiūlymą iš Vigano. O Viganas tuo metu buvo Premier League. Premier League. O. Sako, bet sakė, kad jeigu jo visą štabas pereina, tai jisai norės ir tave dar matyti tenais. Galvojau, o iš vis visvaik pradėjau, Viganas galvojau, o čia tai iš vis bus fantastika. Bet paskui ir kalbėjau asmeniškai su Roberto Martinesu, sako, jo, Sauliu, aš tave, sako, norėčiau matyti. Bet sako, pas mane tavo pozicijoje yra 3 žaidėjai ir yra vienas Olandas, sako, kurio, pas kurį yra 3 metų galiojantis sutartys ir sako, aš noriu jo kaip ir, nu, nenoriu jo matyti komandoje ir aš noriu jo kaip ir atsikratyti, sako, tai jeigu aš pati
ne man pavyks, sako, tada aš nu, pasiūlysim tau, vien žodžiu, bet ten aš įsivaizduoju, kad Premier League ir ten matyti, gal ne vien treneriui yra lemiamas žodis ir matyti, galvoju, kas čia iš lietuvis, koks čia lietuvis Premier League'ui. Vat ir taip gausi, kad paskui atsidūri Ukrainoje. Jo, dar vat apie Ukrainą, tuoj pašnekėsim, man labai įdomu, vat, koks buvo jums įspūdis, aš kaip suprantu, buvo labai teigiamas įspūdis apie Roberto Martinezą, bet ar galėtų pagalvoti, kad vieną dieną jis taps vat, vienu geriausiu pasaulyje treneriu? Ar buvo toks jų potencialas? Tarkis? Taip, taip, iškart matysi. Tu iškart iš žmogaus matai, kaip jisai kalba, kaip kokia filosofija tu okay. Jauti. Ok. Nu ir vėlgi, kaip ir užsiminėt, etapas Ukrainai, tuo metu buvo toks stereotipas, kad jeigu žmogus jau išvažiuoja žaisti po sovietinę šalis, tai čia Rusija, Ukraina, Baltarusija, Azerbaidžanas, tai jau ten vos ne duris Europą užsiveria. Ar pats galvoja taip pat? Vykdamas į Ukrainą, ar dar tikėjotės, kad nu tuoj gal, tuoj bus pasiūlymas kažkoksai? Nu, aš visą laiką toksai esu labai optimistas ir kartais žiūriu per rožinius sakinius. O mano žmona, Roberta, jinai yra ta, kuri realiai viską. Ir jinai sako, Saulius, sako, tu supranti, kad jeigu tu nuvažiuosi į Ukrainą, tu atgal į Europą nebegrįši. Aš žinau, nu ką, čia šneka, tikrai, kaip šitą, viskas čia įmanoma. Taip. Bet pasirodo, teisi buvo jį. Kaip jis atsidūrėt Ukrainai? Ar buvo tik už ten dėmesys, ar dar buvo kažkoks paralelinis pasiūlymas? Nes aš kaip suprantu, dėlzdamas su Vons ir Viganu paraleliškai turėt pasiūlymus, bet juos atmesdavot. Kas buvo taip, kad jau vis dėlto gerai važiuoju į Ukrainą vis dėlto? Na tai aš vat laukdamas, paskui tas Vonsis užsidarė, laukdamas to Vigano, o žiūriu laikas kaip ir tirpsta. Ir pas mane prasidėjo toksai truputėlį, taip dvijonės galvoju, tai čia laukiau aukso, gausiu prie suskilusią geldą. Vat ir laukdamas to Vigano, čia Mindaugas Matula, Lietuvoje agentų dirba irgi, jisai sako, Sauliau susiskambino, sako, dar siūlė Spartak Nalčyk, tenais man skambino. Ai, Rusijos. Rusų, tenais prieš tai skambino treneris ten kalbėjo, sako, atvažiuok, čia nais prirodau nas, pas moteris, žodžiu, skoninės pasyba, za pridlaženie, tai taip ir taip. Nu ir Mindaugas sako, yra Dniepras, kaip ir norėtų tavęs. Ir bet vien mes kažkaip nesusišnekėjom. Jie sako, atvažiuok, tik tais pasižiūrėsi, patikrins sveikatą tavo ir kaip viskas. Nu ir aš galvoju, ko laukiu, galvoju, nuvažiuosiu tenais, nuskrisiu, apsitarsim ten sąlygas, gal patikrins sveikatą, taip ir taip. Vienu žodžiu, ir tenais, kai tik nuvykstu, pasitinka tenais administratorius ar kažkas mane, sako, kur tavo tašė. Ir aš taip atvažiavau be tašės. Sakau, kokia tašė? Sako, nu taigi tu pas mus atvažiavai čia savaitę į peržiūrą. Kokią peržiūrą? Aš galvoju, kas čia per nesąmonės, galvoju, mes nesitarėm su Mindaugu skambinu. Mindaugas sako, nu Sauliau, ten biškį nesusipratimas įvyko. Sako, nu tu pabūk, sako, nors 3 dienas, sako, pastreniruok. Sako, jie nori pažiūrėti, ar tu kaip ten iš visi sveikas, nesveikas, žodžiu. Ir skambinu tam agentui į Anglijas, kaip čia daryti. Sako, nu jisai, sako, Sauliu, sako, jeigu tu gausi traumą, nu, tam treniruočiu, tas treniruo peržiūrai dalyvaudamas, nu galvoji, gerai, sakau, jiems sakau, ne, jokių čia peržiūrų nebus, davai, skrendam atgal, vienu žodžiu, ir praskridau atgal. Nu ir jau praeina laiko ir jau susiskambinu su Roberto Martinisu, galvoju, nu reikia arba taip, arba ne, galvoju, viskas. Sakau, jūs man realiai sakykit, sakau, pas mane ten vat, yra keli pasiūlymai ir man reikia žinoti, ar man čia nais laukti jūsų, ar nes bijau, kad, sakau, gali paskui irgi ten tieno plaukti. Nu jis ir sako, sako, Sauliau, nu, sako, aš tau bijau tenais irgi karjeroj kažką paskui prigadinti, sako, nu, tokia situacija dabar, kad sako, gal tu geriau tada jau tenais rašykis. Nu ir viskas. Ir tada galvoju, reikia dabar tas variantas dar buvo, kur iš Kyvo arsenalo. Na ir tada jau nuvykau į tą Kyvo arsenalą. Ir tada, o tenais gaunasi, kad Dniepro savininkas yra, ten turėjo 3 klubus, kurie jo buvo Ukrainoje. Tai Dniepras, Krivbasas ir Kyvo arsenalas. Bet pagrindinis gavosi ir ten, kur didesnės algos, Dniepre. Ir jis sako, sako, kas čia per lietuvį, sako. Sako, mes paprašėme jau porą dienų pasireniruoti,
Ir būtų gavęs ir daugiau pinigų, ir nu, geresnė, kaip tarsi komandoje, tenais, kur aukštesni tikslai. O jisai už savaitės atvažiuoja į Kyivą arsenalą. Tai ten juokiasi iš manęs, vienu žodžiu, gal sako, kas čia fruktas. O nebandėt gal kažkaip į Dnieprą jūs pasiūlyti? Ne, ne, ten pasiūlyti. Jo, aš ten arsenalė ten buvo. Aš girdėjau tokią istoriją, kad Ukrainoje vis tiek praleidot nemažai laiko. Ir kiek žinau, gyvenot Kyjeve name su vietinėm įžymybėm. Ten, aš jeigu neklystu, federacijos kažkokie darbuotojai, futbolininkai. Ar prisimenu, kas tai per įžymybės? Nu, ne, pirmą ką girdžiu. Ai, ten buvo gal prokurorai kažkas, aš neatsimenu, kas ai, ten jau, aš tenais nelabai bendraudavau, bet kad ten, jo, buvo tokių gan įtakingų žmonių. Ten Mindaugas Kalonas gal daugiau papasakot apie juos, nes aš kažkaip tų draugų nepažįstu. Tai va, tai apie Mindaugą kalbant, aš girdėjau tą dalyką, kad jūs nepažinote iš jūs nei vieno kaimyno, bet jūs išvykote į Vilnių ir savaitę laiko Mindaugas gyveno jūsų bute. Ne savaitę, mėnesį. Mėnesį. Aš kaip tik į kalėdų laikotarpį grįžau į Vilnių, o Mindaugas sako, nu, noriu Kyjeve, vis tiek fainas miestas, čia, kaip sakom, tik tais mama, taip labai nebuvo pas ką važiuoti, tai jisai, nu, norėjo Kyjeve pasilikti, nu, ir ten, aš nežinau, jis 3 savaitės ar kiek jis tenais buvo, aš paskui jau grįžtu. Tai jis man apie visus ten kaimynus, viską jau. Su visais susipažino, aš sakau, nu tu duonis, sakau, aš metus gyvenu, nieko nepažįstu, sakau, tu per 3 savaitės, sakau, čia žinai, kas kur kokiam aukštį gyvena. Jo, po to sekė, o kaip apie Kyjevo Arsenalas, kaip jums ten sekėsi integruotis, kaip klubas pats, nu, lygis galbūt? Nu, tuo metu, kai aš buvau tikrai aukšto lygio, nes tiek futbolininkai ir pati Ukrainos tuo metu lyga tikrai buvo labai aukštai reitinguojama beje Europoje. Ir net kai aš buvau, net man atrodo vienais metais lygoje Europoje iš 4 komandų gal net buvo 3 Ukrainos. Ten, man atrodo, Metalistas, Šaktioras ir gal Donecko Metalurgas buvo, ar nežinau. Nu, tikrai buvo kokios 6-7 komandos, tikrai buvo labai labai aukšto lygio. Ir teko, vat, ir kaip prieš Šaktiorą žaidėjai tenais, tai daug žaidėjo tas pats ten Fernandinho, kur Man City tenais, nu, tikrai ir Mkhitaryanas, ir Douglas Costa, Viljanas, nu, ten top klasės žaidėjai tuo metu vat, žaidė. Jeigu neklystu, čia su Kyjevo Arsenalu jūs patriukšmavot Europai? Ar su... Su Arsenalu. Jo. Ten ta istorija buvo, kad jūs buvot per žingsnį iki Europos taurės. Ne, iki Europos plavės. Iki Europos lygos, man atrodo, buvo tenais kažkaip tais, kad jūs žaidėt. Ir techninis pralaimėjimas jums buvo įskaitytas. Ne, tai buvo iškovojamas, man atrodo, 5 vietą lygoje ir ten teisė žaisti lygoje Europoje. Ir žaidėm su Slovenijos Mūra, man atrodo, komanda. Ir pas mus buvo atvykęs iš Belgijos toks žaidėjas Erikas Matuko. Jisai Belgijoje žaidė Genkė gal, ar nu, kažkai komandai Belgijos. Žaidė ir jisai buvo prieš tai irgi žaidęs lygoje Europoje ir jisai buvo gavęs raudono kortelę. Vienu žodžiu. Čia irgi vat, apie Arsenalą biškį irgi mato. Jie per daug atsipūtė. Nu ir klubai pats svarbiausias, skaitykit, laikas, kai lyga Europą žaidžia. Ir ten moteris dirbanti prie faksų nutarė va to laikotarpį pasimti atostogų. Ir UEFA atsiunčia faksą, kad jisai žaisti negali tas žaidėjas. O Ukrainos ten kiti, aš nežinau, gal tai tik viena, ten jinai tik viena, gal tai anglų kalba, gal mokėjo, aš nežinau. Ir jie nesugebėjo perskaityti ir suprasti, kad šitas žaidėjas negali būti registruotas mačui. Ir vienu žodžiu, mes tą mačą laimėm 3-0. Ir kitą dieną sužinom, kad gavom techninį pralaimėjimą 3-0. Tai būdami dar tokioje situacijoje, atsimenu, nuvykom tenais, dar tikrai tikėjom, nes buvom ten galo geresni, gal net 2 galvom už tą Mūrą komandą. Ir kad ir nesėkmingai mūsų susiklostė rungtynės, mes pirmam kelinį išvarė mūsų, nežinau, kelintą ten minutę išvarė mūsų žaidėją raudoną gavo gynėjas ir mes likom 10. Tai mes 10 dar ten visas rungtynės spaudėm, jos pasiekėm pirmam kelinį, man atrodo, berods jau vieną įvartį įmušėm. Ir antram kelinį irgi gal tenais apie 70 minutę jau 2-0 padarėm.
Nu ir ten galvojom, viskas tikrai daspausim ir tenais. Tik aš asmeniškiam pačiu galo dar irgi turėjau tokį šansą, bet kai visada virš vartų pramušiau. Vat ir iš dviejų rungtynių laimėjom, skaitykit, bendrų rezultatų 5-0, bet nepasisekė. Ir jie kaip tik, man atrodo, paskui žaidė sekančias rungtynės berods su Lazio. Uf. Man atrodo, tai vat. Kievo arsenalas pasibaigė, tas etapas pasibaigė. Man labai įdomu buvo tas dalykas, kad jis vis tiek su Roberto Martinez turėjo tam tikrą kontaktą ir jisai vis tiek jumis tikėjo, jūs jam patikot. Ar nebuvo bandymų jo vėliau jūs pasikvies pas jį komandą kažkurią tais? Neskambino, jis ten nesiūlė? Nu ne, nu vis tiek, tu lietuvis, nu ten aš kur Ukrainoje, manau, ten esi jau Premier League'ui ten esi reikėjo būti, nežinau, tokių labai jau ryškių lyderių, manau, ten esi, kad papultų nais yra. Bet nebuvo net nieko. Ne. Po Arsenalo atėjo Sevastopolio etapas, kaip jautėte toj komandai? Nes tai vis tiek irgi, iš esmės, vienodo pajėgumo labai panašios komandos. Ar nebuvo momentų kažkada tais, ar perėsiu į Sevastopolio, prieš perinant, kad reikia kažką keisti, reikia kažkaip gal grįžti į Europą. Nebuvo tokių minčių dviejonių viduje, ar jau susitaikėt ir jau žaidėt vietinis pirmenybėse? Ne, tai buvo, bet kažkaip tam ir tuo metu iš tikrųjų dar tai buvo ir tikrai geros finansinės sąlygos toje Ukrainoje ir tam pačiam Sevastopolį ir ten dirbo irgi tas Olegas Kononovas, geras labai specialistas. Aš dirbau Arsenale su Leonidu Kučiuku, tai o Leonidas Kučiukas kažkada buvo asistentas, nu, Leonidu Kučiuku asistentu dirbo Kononovas pradžioje, būdamas kaip pradėjo tą trenerio darbą. Vat, ir aš girdėjau daug atsiliepimų, kad apie jį, kad tikrai geras specialistas ir galvoju, kodėl ne. Ir tenais nuvykau į tą Sevastopolį. Ir labiau, kada galvoju, kažkaip ir šeimai galvoju prie Juodosios jūros, čianais, ten pastoviai galvoju geras oras, tai galvoju, ir šeimai bus gerai. Ne, aš kalbėjau su tuometinį rinktinės vadybininkų, tai jis pasakojo, kad kai jūs grįždavot į rinktinę iš Ukrainos, sako, kad jūs dažniausiai buvo atkviečiamas į dopingo kontrolę, į dopingo kambarėlį. Kaip jis argumentavo, tai dėl to, kad ten, pavyzdžiui, būdavo Rusija, Ukraina, į tokių, kaip čia pasakyti, jie liūdnai pagarsėjusių atvejų dėl dopingo kontrolės. Ar kaip jūs atsiminat tuos momentus, kai tekdavo visą laiką rungtynių eiti? Tai man buvo vienas įkai, taip gausi, kad aš rinktiniai, man atrodo, gal net buvo dvi rungtynės ir aš kaip tik du kartus papuolėjau eiti ir paskui Ukrainoje irgi. Tik grįžau, kad man iš tris rungtynės žaidžiau ir tris kartus ėjau į dopingą. Kaip pasakytų rajono vaikinai fartovas. Nu, matai, kažkas gerą ranką turi, nes ten kaip ir sako, kad liktai kaip ta traukia dopingą, tai kad svetimos komandos daktaras beda pirštų kažką ir tada pasirenka. Tai. Baigėsi Sevastopolio etapas, prasidėjo Baltarusija. Ten kaip ir labai ilgai neužsibuvot, bet koks toks buvo pirminis įspūdis apie vietinės pirmenybės, vietinį čempionatą, žaidėjus, ar buvo kažkas tokio, kad labai ženkliai skirtis nuo Ukrainos, pavyzdžiui, dabar Lietuvos? Nu ne, tai, aišku, skiriasi lygis žemesnis negu Ukrainoje. Vat, bet vis tiek irgi reikia žaisti, gal daugiau tokio kovos, nors ir Ukrainoje daug kovos, bet kažkiek tas lygis žemesnis, bet nėra taip, kad didelio skirtumo. Vat, bet, o šiaip priprasti man kažkaip niekur nėra, kad sunku kažkaip tiek Ukrainoje, tiek Baltarusijoje, vis tiek ta bendra kalba, tu kalbi, tas mentalitetas vis tiek artimas, lietuviams artimesnis, manau, labiau. Ir nebuvo, kad sunku. Ir dabar pribėkime prie Žalgirio. Atvykote į Žalgirį. Tuo metu atrodė, na ir medijai buvo kalbama, kad jau viskas, čia jau Mikoliūnas atvyko dažaist, kaip mėgsta sakyti. Na ir pirmi metai jums tikrai buvo tokie visokie, vadinkim, tai nes buvo ir pakilimų, ir nuosmukių. Ir kaip buvo taip, kad vienu metu kažkaip perslaužė ir tapat pagrindiniu žaidėju savo pozicijoje Žalgirį būtent. Ir kaip tas atėjo jums antras kvapavimas
būtent aikštėje. Nes, kaip suprantu, jis persikvalifikavo ten, gal ne Žalgirį, bet prie Žalgirį jau į atraminį. Ne, aš jau Sevastopolį jau persikvalifikavau iš saugo į gynėją. Ten jau gynėjo pozicijoje žaisdavo, čia dar atvykęs. A, ne, kai atvykau į Baltarusiją, vėl saugų ten patapau, nes norėjo, kad atakuočiau. Vat, o čia Žalgiryje pradžioje atvykau, kaip ir saugas buvo, o paskui laikas kažkaip taip automatiškai gausi, gal ten kažkas susitraumavo, tave pastatė tą poziciją, tu ten kaip ir neblogai suloši ir treneris galvoja, gal ir, nu, gal vėl tave saugo, nesaugo gynėjo poziciją. Nu ir taip kažkaip taip automatiškai taip gavosi. Jau labiau, kad, nu, iš tikrųjų, ten saugų žaisdamas ten reikia tikrai daug sveikatos, nes turi ir polį, ir gynėsi, ir pastoviai tu mažiau polisio turi, o būdamas gynėjai, tu vis tiek labiau galėsi taip pasaugoti, nu, apskaičiuoti tas, kada ten nereikia kažkur biškiai pastoviai poziciją teisingesnė užsiemi. Bet dabar tokias tendencijos, kad daugelis tokių atakuojančių saugų grįžta šiek tiek žemiau. Anglijoje yra labai daug pavyzdžių, tas pats Ashley Youngas, turbūt vienas iš tų tokių ryškiausių, kuomet irgi buvo žmogus beveik visą karjerą žaidęs polime, persikvalifiko į atraminę. Kaip jums šitą poziciją? Na, jums patinka, sava jau? Jo, jau tikrai jau man gerai jaučiuosi, čia būdamas jau, kaip sako, pirmais tais mačais tu kažkiek būna gal sulūšę emocijų, bet paskui pridarai tų klaidų, o dabar vis tiek daug mašių vis tiek tie žaisdamas įgauni patirties ir tas poziciją jau atsirinki, kaip kurio momentu gal tenais bandai perskaityti, kaip geriau, nu, kad prasme, kad jau neišsimėti tenais, kad įskau teisingesnę poziciją užsimė, vat, o Žalgirė, kaip atvykau, sakot, kad ale pabaigti, ne, atvykau dar tikrai dar turėdamas daug jėgų ir noro, ko ir dabar dar turiu, bet paprasčiausiai dėl šeimos, nes jau pradėjo vyresnysis sūnus eiti į pirmą klasę ir jau tikrai nesinorėjo gyventi į užsienį ir jau tada gal negalvoja ten kažkas ten apie pinigus, o galvoja apie šeimą ir norisi jau čia būti ir dabar vat, labai džiaugiuosi būdamas čia ir, kaip sakant, tokia ramybė yra, tu žaidi už mylimo klubą ir kuris tikrai kovoja dėl aukščiausių tikslų ir šeima čia vietoje ir tėvai ir draugai, taip pat. Manau, dabar pats mano geriausias gyvenimo etapas. Smagu girdėt. Dar vienas dalykas yra, kad buvo laikotarpis, kai 3 metus, jeigu neklystu, buvot nekviečiamas į rinktinę. Po to jūs pakvietė ir po to jūs dabar aš neįsivaizduoju rinktinės, kurioje nebūtų jūsų pavardės. Yra kalbama, kad antrą kvepalį mūsų karjerai davė dukros gimimas. Ar čia tiesiog sutapimas yra, ar čia tiesa, kad kažkaip nes taip sutapo, kad būtent dukrai gimus, jūs iš karto šovėt labai labai aukštą metą? Na, tai tikriausiai matyti, jeigu taip atsitiko, aišku, įtampą labai jaučiau iki tol, nes galvoju, jeigu trečias sūnus, kai jau dukrai jau gyvenime jau, kaip sakant, viską turėjo, tada atsipalaiduoja ir mėgaujasi. Dar jokinga istorija pasakojo irgi apie rinktinę, kad kai tik buvo taip pakviesęs į rinktinę, į Vaitkūną kreipėtės Balčiūnų. Visą treniruoti kreipėtės Balčiūnų ir sakė man, kad jeigu netgi dabar į Vaitkūną kreiptis Balčiūnų... Jis atsisuks, ne? Bet čia aš nežinau, iš kur tas Balčiūnas. Čia gal Kalonas jam? Kalil Kalonas, man atrodo, jam davė šitą pravardį. Man sakė, kad jūs. Kad aš Balčiūnų? Ja, ja. Ne, čia Mindaugas, tikrai Mindaugas. Paskambinkit į Ameriką, paklauskit. Gerai, jau einant link pabaigos, žinau, kad jūs pats nestokojate ambicijų, trenerio ambicijų ateityje, nežinia kada, neįvardinkim metų, bet žinau, kad turite ir B licenciją, jeigu neklystu. Jo. Tai tiesiog norėjau paklausti, Sauliau, ar yra gyvenimas po futbolininko karjeros? Man asmeniškai? Jo, ir kaip jūs įmatot? Na, tai gyvenimas, aišku, kokius tikslus užsistatai ir ko sieki, manau, ta ir į tą reikia žiūrėti, bet, aišku, kartais gyvenimas vienaip sustato. Tu galbūt galvoji, eisiu šitą kryptimą, bet kartais taip nutinka, kad
tave pastumė į kitą kryptį. Bet taip, minčių turiu tikrai ir ambicijų tą savo sukauptą patirtį toliau perteikti ir siekti pergalių ir būdamas kaip ir treneriu, aišku. Nes iš ties turėjot per karjerą daug tokių ir trenerių, ir turėjot daug, na, iš ko pasimokyti. Ar, pavyzdžiui, dar irgi nebūna tokio dalyko, kad aikštėje jau žiūrite į žaidimą kitom akim? Ne, nu, tarkim, kaip ir kalbėjom, pavyzdžiui, su to pačiu Marium Stankevičium, kad irgi sako, aš kartais jau karjeros pabaigoj, jau aš kitaip būčiau daręs, bet sako, aš to nesakau, net, bet aš pagalvoju, kad va, čia galima būtų kitaip padaryti, dar kitaip padaryti. Jums pačiam nėra to tokio, kad va, gal va, kitaip reiktų daryti? Ta prasme, kai trenerio nurodymus ar kažką pakeisti, ar varžybų eigoj. Jo, trenerio nurodymus. Ne, aš taip negalvoju, nes aš kažkaip nenoriu dar taip užsiciklinti, kad čia jau aš treneris. Aš koncentruojuosi dabar, treneris yra treneris ir aš turiu vykdyti kaip žaidėjas jo nurodymus. Aš galbūt žaidimo eigoj, aš matau kaip mano ten kolegos, kur ten gal galėtų kitaip stovėti, kur kokia pozicija kitaip galėtų įsimti, gal kokie ten bandai patarti, aikštėj būdamas. Bet į trenerio kištis, manau, tikrai būtų negarbinga ir kiekvieną trenerį reikia gerbti ir kiekvienas treneris turi savo filosofiją, jo ir žaidėjai turi eiti kartu su treneriu. Ir jeigu tu pradėsi galvoti, gal čia aš kitaip darysiu, nu, tai tu reiškia, tada nei vieno dalyko gerai nepadarysi, nei kito. Ne, plokš. Ir pasinis klausimas. Kur slypi jėga? Jėga? Kino jėga? Apumai, kame slypi jėga? Ar tai būtų pinigai, tiesa, darbas? Kaip jums atrodo? Jėga? Jo, tiesiog jėga tokia, kaip But koncentracija. Nu, man asmeniškai jėga tai yra kad suformuluočiau čia klausimą. Pačiame žmoguje, man yra žmogus yra jėga, jeigu jisai yra vat, su gyvenimo vertybėm, va čia man yra jėga. Kai žmogus turintis gyvenimo vertybės, gerbė kitus, negalvoja tik apie save, va čia man yra jėga. Nesvarbu, koks žmogus yra statusas, bet jeigu jis yra žmogus, va čia man yra jėga. Tvarkoj. Ir ką? Tradiciškai konkursas. Saulius atnešė rinktinės marškinėlius, su kuriais žaidė prieš, na, vadinkim, tiesiog žaidė tautų lygoje. Ir dabar viskas labai paprasta. Rašykite komentaruose, prieš ką, prieš kurią rinktinę Saulius Mikoliūnas pelnė savo pirmąjį įvartį atstovaujant Lietuvos rinktinę. Ir vienam teisingam atspėjusiam mes padovanosime būtent šiuos marškinėlius. Ką, žinau, laikas greit prabėgo. Nu, iš tikrųjų, man kiek praėjo po, aš nuėmiau laiką, reikia pasižiūrėti. Ar jau tai? Ne, juko. Nu, panašiai, matai, bet gerai greit praėjo, iš tikrųjų, labai greit praėjo. Turkoj, ačiū labai, buvo labai smagu. O. Iki.